Mintis buvo pastatyti paminklą durpininkui. Man nesinorėjo daryti pačio durpininko su kastuvu. Norėjosi kažkokios įdomesnės kompozicijos. Nes galvojau, tas tiesioginis durpininkas biškelį taip gan pigiai atrodys. Į ežerėlį atėjau, 13 metų buvo. Vaizdas buvo labai nykus, už tai buvo keletas barakų, smėlis toksai, nei šalygatvių, nei nieko tokia kaip dirva. Nei vandentiekio, nei kanalizacijos nebuvo, galų galiai elektros nebuvo. Aš taip jaučiausi, kad mes nuo Sibiro bėgom, bet kad aš savališkai atėjau, man atrodė, kad čia užsienis yra toks apleistas. Pradėjau jį eksploatuoti berods vokiečiai 15 metais. Tai kasi kastinės durpės, buvo nutiestas siaurasis geležinkeliukas 65 mm, tokie kipleriai vadinosi kažkodėl, jos vadinosi tokie kubo talpos, tokie vagonėliai buvo. Po karo durpyną perima švedų akcinė bendrovė ir pradeda gaminti gabalines durpes kurui. Gyvenvietė plėtėsi, statomi dviejų aukštų mediniai namai atsikėlusiems darbininkams su šeimomis. 1922-aisiais durpyną perima kaunietis verslininkas Jasaitis. Per 5 metus pasitaiko lietingos vasaros, durpių pagaminama mažai ir Jasaitis bankrutuoja. Durpynai savo rankas perima Kauno miesto savivaldybė ir pradeda durpių gamybą platesniu mastu. Prasidėjus antrai sovietiniai okupacijai, dalis žmonių bijodami represijų, prasidėjusios kolektivizacijos ir Sibiro, metė savo ūkius ir bėgo į nuošalesnes vietas ieškoti darbo. Žmonės atvykdavo dėl to, čia daugiausia verbuoti, tokie buvo pabėgę kaip ir mes. Nuo Sibiro, nuo tremties, nuo bausmių, čia tokių kriminalinių nusikaltėlių nebuvo, bet tokie daugiau politiniai visi buvo. Čia skaitėsi, kad yra tokia katargos darbas durpynė, ir niekas čia neieškojo, čia nei milicija, nei čia kiti nesikirždavo. Mes, nors neperdėsiu, bet kokie, 10 radom tų partizanų, kai vadina bunkeriai, slėptuvių. Kažkokia eglaitė nebloga, bet yra nudžiuvas. Pakeli tą eglaitę, tai buvo tai reiškia padaryta tokia landa. Galit lipti į vidų, nebijaukit čia. Tai va, maždaug galit įsivaizduoti, va tokio dydžio, kažkur apie 9 kvadratų čia sutilpdavo 16 vyrų gyveno tokiam bunkerį. Klausia, sako, tai kur tas bunkeris? Sakau, tai kad jūs stovit ant to bunkerio. Pirmiausiai tai dirbau toksai kaip nelegalas, tai 50 metai buvo. Ten niekas nežiūrėjo, tu pilnametis, nepilnametis, atėjau tau iki 12, iki nakties. Vežėm durpes, vežėjom keleivis geležinkeliukų, buvom labai jauni, bet vienu žodžiu techniškai pasikaustė. Buvo nelengva dirbti, tai labai sunku buvo, bet mes jautėm pareigą, kad reikia. Labai gražus ežeras buvo Ežerėlį. Tai va, užėnami į kontorą, parodysiu aš jums tą 35 metų karinį žemėlapį. Vadinasi, tie du ežerai didžiausi durpynė, kur buvo Ežerėlį ir vadinasi. Jis nelabai gilus, bet buvo žuvingas viską, bet susigalvoju, kad jisai kenkė durpynų į nusausinų tą ežerą. Dabar Ežerėlio miestas, tai čia buvo visur miškas, va čia metų žaliai uždažyta. Tai čia. Ežerietis, tai tik tai kelios trobos buvo, čia keli namai stovėjo.
Senovėje šią vietą zapiškiečiai vadino Ažarėliu, vėliau Ežerėčiu, o nuo 1954 Liepos Ežerėliu. Sunku net pasakyti, nuo ko pradėti. Tokios kaip ir pradžios nėra, nes tu pastoviai galvoji. Šieną grebi kokią, ar žolę pjauni, žinai. Vis tiek mintis visokios sukasi apie. Kaip ir šeimoje, tai pykstėsi, tai draugauji, tai išsiskiri, tai vėl susidraugauji. Eidavom ir visiem aišku, kad kur yra durpynas, ežeriukas, kad durpynė, kur spangulės, kad ten yra gyvačių. Praktiškai kiekvieną dieną važiuoju mišku, tai pamatai, tai stirniukė, tai zuikiški, 4-5 vienetai, pastoviai laikosi vilkai, gervių pulkai tenais ruošia tuoktuvės ežerėlio durpynė. Ežerėlių gyvenvietė į vienu tarpu gyveno apie 2400 žmonių. Tai dirbo Deržinskio staklių gamykla, čia buvo mėsos cekas, tai buvo 86 ir tai prieš tai. Ir ta dalis tuo laiku Ežerėlis gyveno, sakyčiau, tokias nuo aukso dienas. Šokių kolektyvas kūrėsi, kur dainų šventės buvo organizuojama, gyvenimas kažkaip buvo telkiamas. 56 metais buvo įkurti kultūros namai, kultūros centras dabartinis, ir šitas kultūros centras turi gilias tradicijas, ir bendruomeninės tradicijos yra senos. Kai pradėjau vadovauti, tai čia buvo 91 metai, kolūkiai kaip išėro, tada jau durpynė buvo sunkoka. Nebuvo kuro. Turėjau atsargų savo benziną, tai benziną veždavo į durpyną, kad paleistų traktorius. Nebuvo už ką pirkt kuras pirmiausia. Tai mes pardavėm metalų laužų, kad pasiruoš laukos. Ir tėtis, ir mama, ir mano draugų tėvai dirbdavo. Ir visi nesivargindavo sakyti Ežerėlio durpių įmonė, ar durpių įmonė. Įmonė. Visiems buvo aišku, kas ta įmonė. Labai geras kolektyvas durpyno buvo, nežmoniškai geras. Jie nepasakė, kad aš negaliu, kad aš išeiginiai man šiandien, kad man jau po darbui kelios valandos. Darbu pasiaukojamu. Pasiekėm gerų rezultatų, atsirado eksportas durpių į užsienį, pradėjom mes gyventi normaliai jau. Atvykus čia į Ežerėlį pirmą kartą įspūdis buvo tikrai didelis. Tai, kad nepriepiami laukai, didžiuliai klodai, pasijutau kaip visai kitoj planetoj. Per eilę metų jau pavyko tikrai atnaujinti tiek techniką, tiek kokybinius parametrus pagerinti.
ežerėlis šiuo metu per visus Lietuvos durpynus yra vienas iš didžiausių kuro durpių gamintojų. Apie 60-70% visų kuro durpių gavybos kiekių per visus Lietuvos durpynus. Ir eisim kelt akmeną. Akmeną? Jo. Verst ant šono. Akmenai, tai vadinkim, yra durpė. Iškasta iš to ežerėlio. Ir iš tų va, gabalų, iš tos iškastos durpės, vadinkim, kad užaugo tas visas miestelis ežerėlio. Tokia idėja būtų. Žmonės yra visuomeniški. Jiems visai ne tas pats, kaip jie gyvena šiame mieste ir svarbu, kaip jie gyvens rytoj. Ne tėviški, ne gimtiniai, bet yra jau įgimtas. Jau aš už ežerėlį kovojau, įsergyvenu dėl ežerėlio nesėkmių, džiaugiuosi, kas naujo gerus. Aš pats gyvenu ežerėlyje, čia pažįstu žmonės. Jeigu kokių problemų iškyla, vieni kitiem padeda, brandi yra bendruomenė. Ir ežerėlį gerą gyventi. Mano mama pasakojo, kad čia buvo suskirstyta tokiais kanaliukais, kvartaliukais. Ir jie vaikystėje iššokinėdavo per tuos upeliukus čia. Čia ateidavo pažaisti mano mama. Dabar čia stovi mūsų namas. Kai aš atvažiavau į ežerėlį gyventi praeitam šimtmetį, tai čia dirbo apie 500 darbuotojų durpynė. Dabar, kiek žinau, apie 50 jų dirba. Bet vis tiek visiems aišku, nuo ko čia prasidėjo viskas. Ir mes visi su tuo užaugam. Čia mūsų namai, čia mes gyvenam. Ir durpynas yra mūsų, ir mes esam durpyno. Vadinkim durpynų zoną kažkokią. Ant skulptūros jau matysis, jau, kad iš tų durpių jau atsiras visas miestelis. Ir žmonės supras visą šitą.